volta che sono morto, non me ne sono nemmeno accorto. Mi ero distratto solo un secondo, l'attimo dopo ero già sepolto. La prima volta che sono morto, ho immaginato fosse uno scherzo e mi sentivo abbastanza tranquillo, ma dopo 3 giorni non sono risorto. È successo così all'improvviso, lo scorso sabato mattina. Il mio cuore ha cessato di battere mentre giocavo la schedina. Sono atterrato sul pavimento, come da un platano cadono le foglie. Non ho nemmeno avuto il tempo di dare un ultimo bacio a mia moglie. Skirtingo stiliaus architektūros, tarsi vieną su kitą lipinta, tai lygtais arabiškas kažkokios, lygtais ir gotikinio stiliaus yra, lygtais ir baroko irgi. Jo. Kadangi miestas buvo daug kartų okupuotas, čia keitėsi ir valdžia, ir religija, ir politika, tai labai daug tas matosi ir senovinėse architektūros, ypatingai bažnyčiose. Šiandien dar tik tais 2 diena. Ne. Pirma diena. Ai, nu pirma diena. Tokio sunkaus kopimo. Susigriebėm bambukinę šakas. Šiaip ne taip. Ir dabar kopiam į vėliai žino kokią statumą. Ir bandom savo pasiaiškinti, kodėl. Ja. Eina. Ja. Kas žmonėm negerai, kad jie nutarė eiti tokias keliones. Tai mes bandom vis atsakyti tą klausimą. Na gal kai įkopsim šitą kalniuką atsakysim. Po dešinę pusę. O gerai, kaip gražu.
žodžiu, kažkur laukuose. Bandom neprasmegti, ne? Man atrodo, jis supyko. Tikriausiai daug metų šitiem piešiniams. Ir išdegant saulės ir... The House of Godfather. Vito Corleone. Jo. Mes ten wow nesakėm, nes buvom labai alkani. Here it is, a groove slightly transformed. Just a bit of a break from the norm. Just a little something to break the monotony of all that hardcore dance that has gotten to be a little bit out of control. It's cool to dance, but what about the groove that soothes the mood romance? Now give me a soft, subtle mix, and if it ain't broke, then don't try to fix it. Think of the summers of the past, adjust the bass and let the alpine blast. Pop in my CD, let me run a rhyme and put your car on cruise, lay back, cause this is summertime. Summertime. Time to sit back and unwind. Summertime. Time to sit back and unwind. School is out and it's sort of a buzz. Back then I didn't really know what it was, but now I see what half of this
summer madness. Ką šitas? Where there's hot girls that dress in Šis less, tai neasilas. checking out the fellas to tell them who's best. Riding around in your Jeep or Bet your ta prasme, Benzo, or in your Nissan, sitting in Lorenzo's. Back atskirk in Philly, nuo we be out in the fizinio. park. Place called the Plateau is where everybody go. Guys out hunting and girls doing likewise. Honking at the honey in front of you with a light eye. Just turn around and see what you're beeping at. It's Nu, like tai the koks summer's a tavo natural vardas? aphrodisiac. Asiliukas bus taip pat. Compose this rhyme. Ar Hit you asiliukas? and get you equipped for the summertime. Summer, summer, summertime. Vargai vargelį, kai nori patekti į pizzeriją, bet reikia plauti batus. Ir ką turim praeiti? Na, bet oras geras. Piligrimo gyvenimo. Taip. Lyja, eukaliptai. Visur aplink. Esame debesyje. It's late in the day and I ain't been on the Sakė, kur nieko. hustle to the mall. Sigita, to baig plauti batus savo. Sneaks, but I need a new Tikiuosi ne kiaurai šlapikus. in the summer. Got girls there. Nes ne, jau reikia eiti ieškoti medžių. Tai jau I've sulysi been the patys water visus bug kiaurai. just for old time's sake. Break to your crib, Right, change yeah. your clothes once more. Cause you're invited to a barbecue that's starting at 4. Sitting with your friends as y'all reminisce about the days growing up and the first person you kissed. And as I think back, makes me wonder how the smell from the grill spark up nostalgia. All the kids playing out front, little boys messing around with the girls playing double dutch. While the DJ's spinning the tunes, the old folks dance at your family reunion. And it's 6 o'clock. Esam išmaudyti visai. You just finished wiping your car down. Einam ieškoti nakvynės į miestelio vienintelę vietą, kuri yra pažymėta piligrimų sąraše. Ir bandom nenuslysti čia. Labai slidus vaiduoklų miestas. Cars spin all day waxing. Leaning to the side, 'cause you can't speed through 2 miles an hour. So Manote, kad everybody atrodys sees you. lygiai taip There's pat an kaip era mes of love per and visą žygį. happiness, and this is the Fresh Prince, Ir new kad tai yra definition of summer madness. Spausterinio tipo viršelio tipo įrašas. Jūs tikriausiai ploktelė. Didžiąją kelio dalį keksitas, kad einate čia. Ir reikės labai pakovoti, kad gautum itališką pizzą. Jo, nes italai ne visada nori duoti po pizzą. Pasirodo, čia yra ir tame problema. Taip pat gali ne iš niekur pulti lietus, pateks į debesį. Ir bus ežiukas rūke. Ir dar sušlapęs. Sušlapęs visus piligrimus. Bet finale, kai pailsi, pabūni geroje albergėje, kažkaip viskas pasitais ir atrodo visai geras gyvenimas. Žiūrim į tavo matomą bažnyčią tarp medžių ir diskutuojam su Sigita. Lipti, nelipti. Kas įdėtis? Nu, kažkaip. 4. Kankinasi, nesako tiesos. Atvirkščiai, bet nesušiu, nesužvėrės. Čia bus tikriausiai čipsų miltukai. Čia kas lieka po 2 Čia gal kelių. turi šaukštą. Turiu, reikės atkasti, ką darysi dabar.
mezzo di cammarata, mi dispiace perché non parlo la vostra lingua, però c'è Google che traduce. Vi presento il mio paese, Cammarata e San Giovanni Gemini. Un piccolo tour agli amici della Lituania. Siamo alle ore 1, tutti a mangiare. Non c'è nessuno in giro perché sono tutti a pranzo. Degli hanno... Questo è In this place. vostro percorso di domani, ma là c'è l'Etna, Ok. Monte Etna, vulcano. Là. Ah! Bella casa. Pagalį duot. Ko pagalį? Ko įdėjau čia? Čia. Nu kiek įmanoma, jo. Palauk, kur čia dar? Duok kuprinę. Duok kuprinę, viską. Tu pasieksi, duok čia. Man permest nereikia, tu perduok tiesiog. Išvydot mūsų magiškų šuolio, bet Sigita įveikė. Niekas nesušlapo. Viskas buvo gerai. Tai va taip atrodo piligrimo bandelė po ilgos kelionės. Nežinau, kiek jinai čia prabuvo tik pas mus. Vieną dieną, ne? Ne, porą dienų. Nu, mes čia dar turim krūvą tokių pačių bandelių, kurios... Nu, šitą dar turi savo Šitą buvo turį. vieną dieną. Žiūrėk, šitą buvo vieną dieną, o šitą buvo kokias 2 ar 3 dienas pas mane. Nu jo, čia faktūra ir bandelių irgi tokį įdomi visai. Krusdėlės vogė mano sausainio gabaliuką. 4. Žodžiu, vietinė akrobatika. O, koks mažas. Ne, vis intensyviai dar. Kažkas padainuoja, kažkas išeina, kažką papasakoja, tada atsisėda, parūko, pažiūri. Va, štai kažkur jis. Gerai, supratom, neįsim čia. Trauk. O, iš visai labai linda. Dabar šuns nesimato. Gerai. Linkėjimai vietiniams. Gali pasakyti, ten užkilimas į tą kalną. Pavargau. Nu, aš matau, bet... Atrodo, aš grįžau bažnyčią. Statė bažnyčią ant kalno ir miestelis aplinkui kalną girdi.
Jis labiau atrodo kaip akmuo negu kalnas. Žmonių nėra. Čia visas laukas dega. Temperatūra mela 30 su viršum. Parašyta. Sakyt, mes lipsim į tą kalną. Va, tenai. O ten patį viršų. Ne, Bet ten bažnyčia. nematau. Nu dabar nesimato, bet ten bažnyčia. Nėra ten tos bažnyčios, tau jau gyvenas. Va taip reikia važiuoti, matai? Ne. Taip. Mačiau. Yra ten bažnyčia. Aš tikiu, kad yra. Čia sėkmė miestui. O, gerai, 3 užtenka. Manau, kad visi išgirdo. Varpo dūžiai, čia kiekvienas varpo dūžis saugo miestą. Tai va, mes 3 kartų apsaugojom šitą Suteros miestelį. Svechau. Kaip? Ta prasme, jis per milimetrus pravažiavo. Gatvelė, kurioje tikėsi, kad tikrai net važiuos niekas, ne, jis dar vertikaliai užvaro. Nežinau, koks čia laipsnis yra. Bet vat. Dar nežino, kaip loti. Dar nežinau, kad reikia lotint piligrimams. Žinai, gal pati, žinai, atėjo į savo teritoriją. Kam nukniukė? Žinai, dabar galvoja, ar mes jais klausom, ar ne? Tai ir bėga, tai... Fainai tais akmenukais eiti. Jis tokie masažuoja fantastiškai. Čia jo, reikia nusimauti batus iš viso. Nu. Tu šlapias bus. Jo, žinau. Kaip gerai. Atrodo kaip killeris. Pagalvojom, nepamatysim tokios
Tiesą sakant, biškai kažkaip baugina tas garsas. Labai baugina. Aš sakau, ta mašina pakankamai didelė, kad visą klasę galėtum vaikų sukištinai. Sigita dabar tvarkosi savo batus, kol aš žiūriu, iš mūsų galvų jau paukščiai skraido, čia tie tokie plėšus. Tai jau čia Sigita reiks pastebėti, kad saulė kaitina, kad būtų kas. Aš tokie vienintelė esam. 30, gal kokie vėl 5-7 laipsniai. Рот и ролот. Aš jau net nematau, kur aš einu. Kažkoks medis auga. Irgi. Dėk, čia konstrukcija stabili yra. Šitą juodą stabili yra dėkant jos. Šitas ir čia, ir šitą dėk. Tiesiog dėk koją ir praeis. Viskas. Čia jau kelionės pabaiga skaitosi. Tengo alegría, yo te extraño de noche, yo te extraño de día. Yo quisiera que sepas que nunca quise así, que mi vida comienza. Šiandien kaip tik mes nakvojam, būtent Vynuogyno lauke. Čia pasistatėm. Kur Vynuogyno? Alyvuogių. Alyvuogių, atsiprašau. Aliejose. Ten tiesiog nebuvo nei vienos uogos, tai buvo sunku atskirti, kas kuris. Alyvmedžiai. Ten vakare ten apie 8 valandą pravažiavo kažkoks automobiliukas, taip lėtai, dar kažką ten supipsėjo. Tai aš taip supratau, kad mus pasveikina tiesiog. O, čia mus stovina daug. Valdas nusprendė, kad mus pamatė alyvmedžių savininkas ir pyptelėdamas pasakė labanakt. Ir, žodžiu, palikit gražiai vietą. Palikit gražiai. O. Kažkas čia darė. O dabar mes esame prie dar vienos sienos. Y doy gracias a la vida y le pido a Dios que no me faltes nunca. Yo quisiera que sepas que nunca quise así, que mi vida comienza cuando te conocí.
autobusas nuvažiavo. Sail away with me, honey. Put my heart in your hand. Sail away with me, honey, now. Sail away with me. What will be, will be. I wanna hold you now. Crazy skies are wild above me now. Winter howling at my face, and everything I held so dear disappeared without a trace. Oh, all the times I tasted love, never knew quite what I had. Little darling, if you hear me now, never needed you so bad. Spinning round inside my head. Sail away with me, honey. I put my heart in your hand. Sail away with me, honey, now. Sail away with me. What will be, will be. I wanna hold you now. Esta es la historia de un sábado, de no importa qué mes, y de un hombre sentado al piano, de no importa qué viejo café. Toma el vaso y le tiemblan las manos, apestando entre humo y sudor, y se agarra a su tabla de náufrago, volviendo a su eterna canción. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta.